Sveiki gyvi, mano mylimi žmonės. Sveikinuosi su jumis iš Brazilijos, kur gyvenu jau 2 mėnesiai. Mano vardas Rasa de Silva. Aš esu žmogus, gyvas žmogus, moteris, gimusi iš motinos moters. Gimau Lietuvoje. O dabar su šeima gyvenu Brazilijoje. Jau žinom, prasidėjo nuostabus laikas Žemės planetoje ir visatoje, kada mes pastebim stiprius pokyčius savo gyvenime, mintyse, emocijose ir kūnuose. 2022 metų vasaris prasidėjo ypatingai. Ir aš turiu jums keletą žinučių iš savo mokytojų, kuriuos labai gerbiu šių laikų išminčiai. Akademikė Valentina Jurjevna Mironova ir master Selena, jos vardas Selena. Jos praneša informaciją rusiškai, aš dalinuosiu su savo bičiuliais, o tiems, kas nori klausytis lietuviškai, tai yra mano laisvas vertimas ir tikiuosi, kad jums bus įdomu. Naujos visatos ypatumai nuo Master Selena perduoda yra tie, kad labai sutrumpėja atstumas tarp minties, žodžio ir veiksmo. Mes privalome tapti labai sąmoningi. Tokie sąmoningi, kad mūsų mintys, kurios įtakoja mūsų žodžius, žodžiai, kurie įtakoja mūsų veiksmus, taptų kūrybiški. Mes žinom, kad susidūrus su tam tikrais įvykiais gyvenime, mes galim tapti labai jautrus, reaguoti emocionaliai, būti sudirgę, agresyvus. Todėl mums tenka išmokti valdyti savo mintis, rinktis tai, ką mes mąstome, valdyti savo emocijas, rinktis tai, ką mes jaučiam, valdyti savo žodžius, rinktis tai, ką mes kalbam, valdyti savo veiksmus, rinktis tai, kaip mes elgiamės. Nes prasideda kūrėjo epocha. Mes visi tampam kūrėjais. Kita žinutė, kurią perduoda Master Selena, yra ta, kad ypač šį mėnesį, vasarį, labai sustiprėja poliariškumas Žemėje. Labai didelis skirtumas tarp šilto ir šalto, tamsu ir šviesu, gera ir bloga. Mes tampame labai jautrų santykiuose. Galbūt imame teisti, smerkti artimuosius dėl jų pasirinkimų. Tačiau mes turime suprasti vieną nuostabų dalyką. Mes esam žmonės. Gyvename šitoje planetoje. Ir mes kiekvienas atėjom su savo užduotim, su savo pamoka. Kai kurie iš mūsų yra ramesni, kai kurie stiprūs, greiti, kai kurie labai aktyvūs, o kiti melancholiški. Ir mūsų užduotis yra išmokti gyventi su visais. Taip pat yra svarbu atpažinti santykiuose, kada mus ima įtraukti tamsa. Va tą tamsą tenka išmokti atpažinti. Mes žinome, kad konfliktai būna kūrybingi, kūrybiški. Kai kuriuose konfliktuose
mes pasiekiam kompromiso, naujų idėjų ir einam kūrybiškai į santykius. Tačiau, jeigu pastebite, kad konflikte vyrauja agresija, esate sudirgę, stebėkit save, kol kas verta konfliktą sustabdyti. Nes svarbiausia tai yra jūsų laisva valia, laisvas pasirinkimas, kokioj būsenoj būti ir kokias emocijas jausti. Taip pat, ypač šitą mėnesį, vasarį 22 metų, mes imame pastebėti stipres informacinės atakas. Mes privalome rinktis, kokias žinias klausytis, kokius filmus stebėti, kokią spaudą klausytis, skaityti, su kokiais žmonėm bendrauti. Dėl to, kad išbandymas yra jūsų energija, mūsų energija. Kada pastebiu, kad esu įtraukta į kažkokią labai liūdną, sukrečiančią žinią, aš tampu liūdna, kenčiu, jaučiu žemų vibracijų emocijas. Kaip pastebėti šitas vibracijas, mums perduoda akademikė Valentina Mironova. Kaip šitos vibracijos yra sukuriamos, žemos vibracijos? Jos yra kuriamos paprasčiausiai elektriniais prietaisais. Jūsų šaldytuvas, jūsų skalbimo mašina, televizorius, radio aparatas, kompiuteris. Viskas, kas burzgia, yra tam tikrų vibracijų. Burzgia tam tikrų dažnių. Realūs virpesiai pasireiškia ne tik tai, kad mes juos girdime. Mes pradedame jausti savo odos paviršiuje, kad yra kita vibracija. Mes pradedame jausti emocijas, agresiją, gėdą, kaltę, pyktį, įsiūtį. Ir mes dar net nežinome priežasties, dėl ko mes tą jaučiame. Nes mes net pažįstame, kad tai buvo sukurta iš išorės, mechaninėmis vibracijomis. Tada prie tų emocijų pradeda atsirasti mintys. Kodėl aš jaučiu gėdą, kodėl aš jaučiu kaltę, kodėl man liūdna. Tada žmogus pradeda prisiminti liūdnus įvykius savo gyvenime, kaip pasielgia klaidingai, gali imti save kaltinti ir jausti gėdą. Mes žinome, kad kaltės ir gėdos vibracijos yra žemesnės už pačią mirtį, žemesnės už nebūtį. Dėl to šitos vibracijos traukia žmogų žemyn, jo mintys tampa tamsios ir liūdnos. Ką daryti, kai prasideda va toksai jausmas, kad man liūdna, nežinau dėl ko, esu kažkokiuose tai nuotaikose. Tai pirmiausia, tą nuotaiką reikėtų atpažinti. Ką aš jaučiu? Koks mano kūnas? Ar įsitempęs? Ar atsipalaidavęs? Ar aš jaučiu sudirgusią odą? Ar mano pečiai kieti? Mano žandikaulis įtemptas? Pirmiausia, pastebėję šituos kūno pojūčius, mes pakeisime savo kūno padėtį. Pabandykite prasimankštinti, prajudėti. Pirmiausiai, pakeisti savo kūno padėtį. Pasirąžyti.
Kada mes rąžomės, mūsų raumenys įsitempia, mūsų smegenys gauna signalą malonumo, išskiria malonius hormonus. Ir čia yra pati pradžia – pakeisti kūno padėtį. Žinoma, pakeisti fiziškai aplinką. Išeiti iš tos aplinkos, išeiti iš to kambario, išeiti iš to namo, kur jaučiu šitas vibracijas arba kur mano emocijos yra liūdnos, piktos, žemos. Būsena yra tamsi. Mes žinom nuostabų dalyką. Kiekviena emocija ar būsena savaime, jinai sugeba tęstis tik tai 90 sekundžių. Ir jeigu mes jos nepalaikome, jinai tiesiog savaime dingsta. Tai kada mes pastebime, jeigu verkiame ilgiau negu minutę, laikas pakeisti aplinką. Kiti nuostabūs dalykai, kurie padeda išeiti iš žemų vibracijų, yra muzika. Susitikti su kitais žmonėmis, dainuoti, šokti. Būkit pripildančioje aplinkoje, gamtoj. Klausytis gamtos garsų, stebėti gamtą, nes gamta yra harmoninga. Netgi susitikti mieste, gatvėje, kieme su keletu kitų žmonių, pasisveikinti, tai jūs išves į žemų vibracijų. Dar vienas ypatumas tamsos ir šviesos kovos yra pati kova. Kaip suprasti, kaip atpažinti, kad aš esu kieno pusėje? Kieno kovą aš kovoju? Jeigu pastebiu, kad mane domina įvairios žinios apie skaudžius įvykius pasaulyje, apie žmonių praradimus, apie vyriausybių nutarimus, kurie skaudina kitus žmonės, kurie atskiria žmonės vienus nuo kitų, apie pribojimus. Jeigu aš ieškau tokių žinių, taip, aš kovoju tamsiųjų kovą. Jeigu aš noriu įrodyti, jeigu ieškau visokiausių patvirtinimų, kad tai pasaulis yra netobulas, taip, aš kovoju tamsioje pusėje. Koks yra patarimas, koks yra vaistas nuo to, kovos atsisakyti. Tai yra labai sunku, nes aš esu kovotoja, mes visi esam kovotojai. Visi, kurie gimėme patys, mes esam kovotojai. Mes kovotojai nuo pat pradėjimo. Mūsų genuose yra kova, konkurencija, kas pirmas. Netgi apvaisinimo metu, kada spermatozoidai siekia, katras pirmas pasieks ir apvaisins kiaušialąstę, vyksta kova. Ir mes kaip kareiviai kiekvieną dieną ieškom patvirtinimų savo agresijai, savo konkurencijai. Naujoje epochoje šito nebereikia. Tai bus meilės kelias. Mes pasirinksim meilės kelią. Meilės kelias yra lengvas. Kada mes sužinom, kad visi, ar jie yra šviesioji pusė, ar tamsioji pusė, kad visi žmonės, ar jie yra valdžios atstovai, ar jie žemdirbiai, visi, kiekvienas, kuris turi sielą, turi savo užduotį. Tie, kurie mus erzina, mūsų partneriai, kurie elgiasi galbūt kartais skaudžiai, visi jie mus moko, moko meilės. Kai mes išmoksime priimti savo artimuosius, savo valdžią, kurią išsirinkame, gamtą, mums bus tikrai lengva. Tai buvo pirmosios žinutės apie
22 metų vasario mėnesio pokyčius. Čia buvau aš su jumis, Rasa T. Silva, ir tikiu, kad mes susitiksim dar daug, daug kartų. Aš tave myliu.